Holy shit. Ta prasme, come on. Juk žiema, bet to bus pavasaris. O čia ruduo. Kur eit per tokį orą? Nei lauką, nei... Ta prasme. Vakar smagi diena buvo, pasifilmavom su Lanka, tai daug kas klausė, kada tas bus reportažas, tai juk minėjau, vadinasi, neapsidėžėjo vlogą, kad kovo 11 bus reportažas. Gerai, pagalvojau, atėjo laikas dar vienam suvenyrui ant mano sienos ir tai bus dviračio žvaigždės. Ir dviračio grandinė. Bet tam reikia pirmo prasto puodo ir mano kelioninio draugelio VD40. Planas toks, turiu čionais savo kelioninės dviračio žvaigždės ir grandinę, kurios nukeliavo su manimi. Tai paskaičiuosim. 11 tūkstančių kilometrų. Buvo nieks nekeista, nei grandinė, nei žvaigždės. Kas sekė kelionę, tai matėt, kad jos nebuvo ilgai datempė. Ir vietoj to, kad aš jas išmesčiau, čia buvo Belgijoje, aš jas visgi pasiėmiau, susirinkau, sakau, neišmeskit, čia man bus suvenyras, antikvaras, kad netgi ir grandinė žvaigždės gali atlaikyti ne 2, ne 1, ne 3 tūkstančius kilometrų, ką dažniausiai daro dviratininkai, po tiek numintų kilometrų jie jau keičia viską. O aš spjoviau šitą dalyką ir norėjau pasižiūrėti, kiek maksimaliai gali nukeliauti grandinės žvaigždės, prie kiek laiko sudyla ir kada prasideda pokyčiai. Tai pasakysiu taip. Iki 8000 km visiškai nieko. 9000 km jau kažkas prasidėjo. 10000 km jau prasidėjo visiška pornografija. Kad principė... Tu jau nebegali, aš jau nebegaliau mintis su, gerai, jeigu žiūrint pagal sunkumą, tai 8, 7 ir 6 žvaigždė, jis jau buvo viską sudėlę, tą parodysiu. Ir kas man beliko, 5, 4, nu 3 man per mažai yra, tai viskas po to, kai jau liko, kai jau buvau numynęs apie tarp 9-10 tūkstančių, beliko tik tais tos mažesnės žvaigždės, tai 1, 2, 3, 4, dėl 5 dabar neatsimgalėjau, net 5 jau buvo sudilus. Ir aš tai variau ir jau kai artėjau prie 11 tūkstančių, principė jau tu nebegalėdavai net užminti į nedidelį kalniuką. Jau prasisuka. Tai turėdavai, kaip nežinau, kaip su fūra. Su mažiausiu bėgiu įsibėgėjai po truputį, užmeti dar didesnę žvaigždę, dar daugiau truputį įsibėgėjai. Ir tada galėdavo jau minti ten 4 žvaigždę, jeigu važiuoji truputį nuo kalno, gali įsijungti ir tą 7, 6 cenų buvo pirma labiausiai sudilo, nes aš labai daug kilometrų pravažiavau būtent su 6 bėgiu, o ant didžiausio žvaigždės buvo per vidurį. 1, 2, 3, tai pas mane visą laiką buvo ant antros. Antra, trečia vaikščiodavo, dažniausiai antra, o pirmos iš jūsų niekad nebuvau jungęs ir ant galinių žvaigždžių irgi pirmos niekad nebuvau jungęs. Tai jeigu mano mažiausias bėgis per visą kelionę buvo 2-2, tai 4 bėgis. Jeigu taip dauginant 2x2, 4 bėgis. Aš taip datempiau 11 tūkstančių kilometrų ir jau tai buvo pati ta riba, kad aš jau nebegalėjau principe. Nu, iš viso, beveik buvo neįmanoma minti dviračių. Pasakiau, sakau, tik neišmeskit, aš parsivešiu namo, tai aš gal 1500 kilometrų, kažkas link 2000 kilometrų. Aš šitą, nežinau, čia kilogramo bagažą atisiausiu su savimi. Vien dėl to, kad galėčiau pasikabinti tai ant sienos. Tai dabar sudėsiu į indą ir viską užpurkšiu VD. Tada truputį pabus, kažkiek atšoks tas visas sukietėjęs žodžių purvas ir panašiai. Turėjau white spirito, bet jau pasibaigęs. Irgi gerai būtų vietoje VD ir pigesnis dalykas. Ir tada važiuosim pas senelį.
su kercheriu nupurkšiu viską, tada vėl čia parsivešiu, vėl dar viską išmuilinsiu, visą riebalą nuplausiu ir turėtų būti švarios žvaigždės, švari grandinė ir netepliuoti rankų. Ir tada galėsim bandyti gaminti suvenyrą ant sienos. Ar tai spėsiu šiandien pagamintą suvenyrą, nežinau. Gal pavyks. Na, čia jos truputį yra apiplautos žvaigždutė, bet vis tiek matosi yra to purvo. Ir, nu, aišku, ne tiek daug teplioja, bet vis tiek reikia dar gerai nupurkšti. Didžiausias griozas tai buvo šitą tempti su žvaigždė, priekinė žvaigždės. Nu, jos lyginai gan švarios yra, bet vis tiek, nu, neprestižinis vaizdas. Tai ką aš noriu su šitą žvaigždę padaryti, tai šitą diską, nes aš norėjau šitą, bet šitą, aš sako, neįmanoma, čia viskas yra vienas komplektas. Tai aš pagalvojau, čia atsisuks, plasmasė šitą nusims ir visą šitą reikalą pasinelisiu metalo disku, žiūm, nupjausiu ir liks tik tai žvaigždės. Nes man tik jų reikia, to man šitai nereikia. Švaistiklio, taip atrodo vadinas švaistiklis, ane? Tai jeigu įsižiūrėtumėt, matot, bleidai, ta prasme, jūs mėstumėt į medį, jie įsmiktų. Turbūt. O va kaip pirmos turbūt visa, nu gal labai minimaliai lėčiau. Bet tai matot ant kiek skirtumas, tarkim va trečia, antra ir pirma. Plius minus pirma taip ir turėtų atrodyti. O jeigu pamatysi, kad pas jūs tokie, tokio žvaigždės yra, tai žinokit jau jos apturėjo ne vieną tūkstantį kilometrų. Tas pats ir su šitom žvaigždėm. Kaip atrodo nenaudotos, tai va būtent pirma, visiškai neliesta, visiškai niekas čia nebuvo juos minta, gal, nežinau, turbūt net kilometro nebuvo distancijos su šitom, su pirmu bėgiu minta, o tarkim, palyginkite su didesnėm žvaigždėm, ypač šita, čia 8, 7, 6, tai visiškos ašmenys, ta prasme, irgi sakau, mestumėt į sieną, tai nei sienai kokią medį, nei lentą į medį, tai turbūt įsmiktų čia kaip nizi žvaigždutės. Visiškai. Taip lyginant su šita, tai, nu, antra buvo mano mažiausia. Tai ją jau užsimesdavau antrą žvaigždę jau į pačius sunkiausius kalnus. Nu, jau įkalnės rimtas. Na ir tada jau šitas top pas mane buvo. Tai iškart matosi nusidėvėjimas. Ai ne, ten sumaišiau. O visgi čianais yra. Čianais. Aštuntas bėgis. Tas jau pats didžiausias, bet irgi jau nusmailėjęs gerai. Grandiniai taip pat 11 tūkstančių. Ar netgi pasiėmiau šitas. Čianais išbėgiu tos dvi žvaigždutės. Visi žinot, kur tai buvo. Jos dėliojasi. Nu tai irgi matot iš jų. Nieko neliko, bet joms yra, tai šitom žvaigždutėms 20 tūkstančių kilometrų kosmosas. Tai jų irgi neišmečiau, nežinau, kaip jas reikės integruoti. Tarp kitko truputį klydau, šitom žvaigždėm jos buvo uždėtos prieš Afrikos kelionę. Tai mes Afrikoje nukeliavom 1000 kilometrų, tada aš su jie nukeliavau Skandinavijos kelionė 11 tūkstančių, tai jau 12 tūkstančių. Dar dadėkime prasiminimus Lietuvoje, tai apie 500 kilometrų. Maždaug 12,5 tūkstančių jinai apturėjus. Priekinė. Bet priekinės visą laiką jos lėčiau dyla. Man šiaip reikia va šitas kniedės numušti. Kiek čia jis yra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kniedės. Ir tada jeigu jos nusimuša, tada viskas gražiai nusijama, pačios žvaigždės nusijama ir švaistiklis atsiskiria nuo švaistiklių. Gerai, kasetę įspaudžiau į labai paprastą ir seną spaustuvą, kad man tiesiog kampą išlaikytų, nebūtų taip paguldyta ta kasetė. Dabar bus
kampas, bus man patogiau viską prieiti. Leidžiu. Jau žvaigždės kasetė galinė gerai išsiplovė. Kur to parodysiu? Dabar laikas. Laikas išplauti grandinę. Bandysim išpurkšti, kiek čia tik įmanoma. Grandinė gali būti biškį sunkiau, nes ne tokia palaidesnė. Viskas, liko paskutinės žvaigždės, pabandysim jas dar atšveisti. Na va, mano vizija tai maždaug yra tokia, kad nu, to nenuimsiu, šiandien jau nebespėsiu, bet tą nuėmus, jis jau bus toksai jau horizontalus, vertikalus, nu žodžiu, tiesiai jau bus montuojamas prie sienos. Tai tas aukščiau, tas apačioj, tai maždaug tokioj pozoj pakabinsiu aš jį. Ir nežinau, gal šitą vietą ant sienos yra, arba čia. Nu, kažkur surasiu, nes čia kaip ir ploto labai daug nereikia, siauro ir ilgo. Tai va tokia va bus idėja, kad tos ir žvaigždės matysis ir pats nusidėvėjimas matysis. Neblogai pavyko tiesą sakant išvalyti. Viskas jau švariai gražiai, be tepalų, be nieko. Tai matysis pačių žvaigždžių nusidėvėjimas, ta tarkim pirmoji. Su likusiom, tas pats ir čianais, pirmoji su likusiom. O su šitom žvaigždutėm dar nežinau, ką aš darysiu. Nu, kažkur gal priseksiu irgi. Tai va toks va planas pasikabint ir bus man atsiminimas. Būtent juk šitos žvaigždės mane nuvedė iki tų gražių vietų Norvegijos, tai turiu kažkaip jom atsidėkoti. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Toks buvo šiandien clean up video. Ir nepamirškite užsiprenumeruoti kanalą, jeigu to dar nesat padarę. Ir kaip visada aš sakau, iki rytojaus, iki bičiuliai.